Apologetika. Tikri atsakymai į tikrus klausimus. Sveiki, mėly apologetika.lt klausytojai ir žiūrovai. Čia laida apologetika.lt radijo stoties XFM eteryje. Ir aš jos vedėjas Laurynas Jacevičius. Labai malonu ir dėkoju jums, kurie prisijungėte prie mūsų naujame laidos sezone. Ir šiemet taip pat kaip ir pernai toliau ieškosim tikrų atsakymų, tikrus klausimus, diskutuodami apie teologiją, filosofiją ir pasaulėžiūras, prieš pastatant jas krikščioniškai arba nagrinėjant kontroversiškus klausimus tarp pačių tikinčiųjų. Šiandien vienas tokių išprovokuotas konkrečiai popiežiaus Pranciškaus vizito į Lietuvą rugsėjo pabaigoje, apie kurį ir bandysim šiek tiek pasikalbėti su studijos svečiais. Kai aš apie studijos svečius būsimus papasakau savo kolegijai tikybos mokytojai, vienai mokyklai jis sakė, na, tačiau pasikvietė grandus. Tai tie vardai, tikėtina, ir jums bus pakankamai girdėti, tai yra Vilniaus universiteto profesorius, buvęs Lietuvos ambasadorius prie Šventojo Sosto, Vytautas Ališauskas. Sveiki. Ortodoksų diakonas, tinklerašio ortodoksas.lt autorius Gintaras Sungaila. Sveiki. Ir Lietuvos evangelikų liuteronų bažnyčios vyskupas Mindaugas Savutis. Labą dieną. Tai labai ačiū, kad atvykot, sutikot atvykti. Iš tikrųjų, tas pats popiežiaus instituto, ne tik popiežiaus vizito klausimas, yra pakankamai kontroversiškas ir, aišku, krikščioniškose ratose, ir kaip jūs daugumą klausyti tikriausiai jau žinote, kad krikščionybė nėra jau tokia vienalytė, kaip kad mes norėtumėm, kad būtų. Ir yra tokios pagrindinės trys šakos, tai katalikybė, ortodoksija arba liaudiškai vadinamas stačiatikybė ir protestantizmas. Be abejo, kaip ir kalbėjom jau prieš tai, su kuriais atstovai nebūtinai jie kalbės kaip nuo protestantizmo, sakykime, ar nuo katalikybės pozicijos, ar nuo ortodoksijos. Nebent, aišku, tai yra labiau išreikšta bažnyčios dokumentuose, kaip galbūt katalikų ir ortodoksų atveju, be abejo, liuteronų gal irgi yra labai panašiai. Aišku, visų pozicijų mes nesugebėsim apriepti, bet bent jau kažkiek pasikalbėti šito svarbiu ir bent jau man pačiam labai įdomių klausimų. Tad pradėkim gal pirmiausia nuo to, kaip jūs patys asmeniškai vertinat popiežiaus vizitą į Lietuvą vykstantį rugsėjo pabaigoje. Ir gal pradėkim nuo jūsų, profesoriu. Popiežiaus vizitas, aišku, yra didelis įvykis. Paskutinis iki pirmą, turbūt žinome, viskas vyko jau seniai. Jono Pauliaus antrojo vizitas prabėgo jau ištisa, galima sakyti, karta žmonių, kurie jo net nepamena. Na, o šiandien aš tikiuosi, kad šitas vizitas savotiškai išjudins katalikų bažnyčią Lietuvoje ir sustiprins tą ir krikščionišką, ir katalikišką tapatumą. Sakydamas katalikišką, turiu galvoje tai, kad popiežiaus figūra katalikui reprezentuoja bažnyčios visuotinumą. Tai kaip tik tai jis yra tas, sakyčiau, savotiškas ženklas, ne tik institucija, bet ir ženklas, kuris liudija, kad bažnyčia yra ne tik Lietuvos bažnyčia, ne tik tais, nežinau, Latvijos ar Lenkijos, kad iš tikrųjų tai yra katalikų, tai yra visuotinė bažnyčia. Kaip ortodoksai žiūri, arba pirmiausia, kaip tu pats asmeniškai, Gintarai, o po to kaip visa ortodoksų bendruomenė reaguoja tai? Na, gal tiesiogiai, ar ne, ortodoksų bendruomeniai tai nėra toks įvykis kaip katalikų, kur jų ganytojas atvažiuoja, ar ne, mums popiežius ganytojas nėra, bet vis dėlto tai yra taip pat didelė šventė, didelis įvykis, ir popiežius padarė taip pat labai gražų gestą mūsų atžvilgiu. Jis jau pačią pirmą buvimo Vilniuje dieną paprašė, kad kai keliaus pro ortodoksų vienuolyną, pro Aušros vartus, galėtų pasisveikinti su Vilniaus ir Lietuvos ortodoksų metropolitu Inocentu, ir vėliau Kaune jau susitiks su juo. Ir tokiu būdu tikrai atkreipė dėmesį, nors mūsų palyginus ir nedidelė yra bendruomenė, bet tokių gražių gestų, ir mūsų pakvietė dalyvautoje šventėje, susitikime su juo. Ir bendrai, aišku, šitas popiežius, dar galima sakyti, kad mūsų šitam rytų Europos ortodoksų kraštui jis dar yra ypatingas tuo, kad tai pirmas popiežius, su kuriuo buvo susitikęs Maskvos patriarchas, ir tikrai manau, kad tai labai malonus ir mums įvykis. Vyskupe? Kaip Romos popiežius būtų traktuojamas įvairiose konfesijose, bet faktas tas, kad tai yra regimiausia vakarų krikščionybės, tai tikrai,
arba krikščionybės apskritai regimiausias asmo, regimiausia figūra pasaulyje, kuri reprezentuoja, žinoma, iš vienos pusės tai yra Romos katalikų bažnyčios vadovas ir galva, tačiau kartu tai yra tam tikras viešoje erdvėje, tai turbūt pats regimiausias asmo, kuris atstovauja visą krikščionybę. Ir vizitas tokio žmogaus, manau, ir Lietuvai, mums, yra labai svarbus, aišku, dėmesys į Lietuvą dar taip pat, bet mums patiem prisiminti, kas yra krikščionybė ir prisiminti tam tikrus istorinius įvykius, jų pasekmes, bet kartu ir suvokti naują iššūkį visai krikščionybėje. Tiek, turbūt, tiek rytų, tiek vakarų, tiek Romos katalikam, tiek liuteronam, ortodoksam, kad krikščionybė bendrai tampa mažuma pasaulyje, bent jau tokios jau nebėra galių tokių įtakoti žmonės arba tokia postkonstantiniška erdvė ir laikas. Ir šia erdvė, kol dar viešai kalbama apie krikščionybę, apie krikščionių bažnyčios vadovo vizitus, kol subariami žmonės, manau, tai dar geras ženklas ir dar toks šiek tiek vilties ir džiaugsmo galimybę antrą kartą pamatyti Lietuvoje. Tai kol kas girdžiu tokį kaip ir daugmaž konsensusą, kad bent tai yra pakankamai džiugus ir laukiamas įvykis, bylojantis apie krikščionybės dar esamą kažkokią įtaką. Be abejo, kaip jūs tai tikrai žinote ir manau daugumą klausytojų ir žiūrovų žino, kad ne visą laiką tai buvo ir oficialios pozicijos pačių konfesijų, skirtingo be abejo jau popiežiaus institutų, nebūtinai apie šitą konkretų popiežių, yra vis dėlto skirtingos. Ir tų skirtumų yra, ir vykosi didžioji skizma, ir po to reformacija, kurios metus minėjome pernai čia ir darėme netgi laidų tą temą. Taip apie visus tuos klausimus, apie skirtumus, kas, kaip ir kodėl, apie patį popiežiaus instituto supratimą skirtingose konfesijose, pasikalbėsim jau po pertraukėlės. Likit su mumis. Sveiki sugrįžę, eteryje ir toliau laida apologetika.lt. Šiandien diskutuojame apie popiežystę, popiežiaus institutą ir popiežiaus Pranciškaus vizitą į Lietuvą kartu su Vilniaus universiteto profesoriumi, buvusiu Lietuvos ambasadoriumi prie Šventojo Sosto, Vytautu Ališausku, ortodoksų diakonu ir tinklaraščio ortodoksas.lt autoriumi Gintaru Sungaila bei Lietuvos evangelikų liuteronų bažnyčios vyskupu Mindaugu Sabučiu. Tai yra tikrai žmonės, kurie išmano šitą dalyką ir Lietuvoj, mano asmeninė nuomonė, aš tikriausiai nelabai ir galėjau atrasti daugiau žmonių, kurie būtų labiau tinkantis aptarinėti šitai temai. Ir nors prieš tai laidos buvusioje dalyje mes kalbėjom apie tai, kad lyg tai jūs visus ir džiugina tas popiežiaus vizitas vienaip ar kitaip, nors per pertraukėme šiek tiek juokavome, ne, irgi kad tai gali kažkam sudaryti ir nepatogumų. Bet bendrai paėmus, ta atmosfera yra pakankamai džiugi. Mes žinom iš istorijos, kad ne visą laiką tai buvo. Tai aš pirmiausia gal norėčiau pradėti nuo gerbimo profesoriaus, kad jūs pristatytumėt šiek tiek patį popiežystės supratimą katalikybėje ir kuo jis yra grįstas. Na, pradėkime nuo to, kad popiežystės supratimas nėra toks istoriškai nekintantis. Ir štai norėčiau pradėti nuo esminės atramos. Viena iš paskutinių Jono Pauliaus antrojo enciklikų skirtų ekumenizmui, Utunum Sint, yra tokia frazė, kad bažnyčia turi iš naujo permastyti popiežiaus misiją. Ir popiežius Benediktas XVI yra užsiminęs, kad iš dalies jo iniciatyva, jo paraginimu, tuomet jis dar buvo kardinolas, tikėjimo kongregacijos prefektas, jo paraginimu šitai atsirado ir dabar ekumeninis procesas. Jisai iš tikrųjų grįžta prie pačių ištakų ir svarstymo, kaip susiformuoja istoriškai popiežystė ir vis dėlto, kas yra teologiniai aspektai. Turbūt dabar jau visi sutaria dėl išskirtinės ir ypatingos Petro padėties tuometinėje ankstyvojoje bažnyčioje. Klausimas yra dabar, ar ši Petro misija turi tasą, ar jinai perduodama, ar jinai buvo unikali. Oskaras Kurmanas, reformatų teologas, turbūt buvo pirmas, kuris taip radikaliai ir, galima sakyti, moksliškai parodė šitą ypatingą Petro padėtį ir labai aiškiai iškėlė klausimą, kad problema yra ne istorinė, kaip ten kažkada buvo diskutuojama reformacijos ankstyvosios laikais, ar Petras apskritai turėjo kokią nors misiją, ar jisai buvo tiesiog pats labiausiai nevykęs apaštalas, bet
klausimas yra Petro misijos testinumas. Tai va, katalikų bažnyčioje žiūrima taip, kad Romos vyskupas, Romos bažnyčios vadovas turi tą įgaliojimą tęsti Petro misiją. Ir štai tada mes keliame klausimą, kokia Petro misija yra. Mes paprastai iki šiol akcentas buvo dedamas į jurisdikcinę pusę, valdžia bažnyčioje, tiesioginė ir betarpiška tiesioginė valdžia visai bažnyčiai ir kiekviena jos nariui, kaip būdavo formuluojama. Ir kita vertus, tam vadinamajam neklystamumui, kuris suformuluotas gan vėlai, 19 amžiuje, ir paprastai pamirštama, kad jisai yra tokia gan negatyvi sąvoka. Popiežius kalba labai aiškiai, neklystamai, labai aiškiais klausimais. Ir visada popiežiaus mokymas iš esmės turi atsiremti, atsiremia į bažnyčios tradiciją, į bažnyčios mąstymą. Ir iš tikrųjų, popiežiaus misijoje yra kitas aspektas, kurį jau Vatikano tas pats pirmasis susirinkimas akcentavo, bet sakau, kalboje teologinėje, o ypač poleminėje kalboje buvo nuslydę į popiežiaus galios klausimą. Iš tikrųjų, popiežiaus misija yra stiprinti brolių tikėjimą, kitaip sakant, jis yra būtent brolių, o ne tarnų, ne pavaldinių tikėjimo sargas, kriterijus stiprinimas. Iš tai jau ankstyviausių laikotarpių, sakykime, tas pats šventasis Ireniejus kalba apie Romos vyskupą, pirmiausia, į Romos bažnyčios tikėjimą kaip kriterijų tikėjimui patikrinti. Didelių erezijų, didžiulės kovos su įtakingu gnosticizmu ir labai patraukliu to metu intelektualams mokymu, Romos bažnyčios tikėjimas yra tas, na, sakykime, kaip sako, kanonas arba, galim sakyti, standartas, pagal kurį matuojame, nes mes labai aiškiai žinome tą vyskupų testinumą ir sąsają su šventuoju Petru. Tai aišku, čia galima būtų kalbėti daugybę dalykų, bet jeigu labai trumpai. Tai va, šiandien mes matome ekumeniniame procese, pirmiausia, matome popiežiaus vietą kaip to, kas turi stiprinti brolių tikėjimą, o ne viešpatauti. Nepaisant to, skizmai vyko. Ir tada noriu kreiptis į Gintarą, kad jeigu tu gali šiek tiek paaiškinti, vat būtent kodėl, nes popiežystės klausimas buvo vienas iš tų, kurie ir atskyrė vakarų ir rytų bažnyčią. Iš tiesų, jeigu kalbėti apie ortodoksų požiūrį į popiežystę, tai reikėtų, vat kaip profesorius minėjo, popiežystės institutas pats istoriškai vystėsi ir reikėtų labai aiškiai skirti istorinius laikotarpius, apie kuriuos kalbame. Nes vienas, sakykime, buvo santykis su popiežiaus institutu ir popiežystė pirmajam tūkstantmetyje, kai bažnyčia dar nebuvo skilus. Kita mes matome iki Florencijos susirinkimo, po Florencijos susirinkimo. Didžiausia turbūt santykių krizė buvo po pirmo Vatikano susirinkimo 19 amžiuje ir 20 amžiuje po antro Vatikano susirinkimo, kaip tik matome didelį santykių atšilimą, kai buvo panaikintas tarpusavio anatemos Konstantinopolio patriarcho ir popiežiaus. Taip pat iki šiol dirba įvairios bendros teologinės komisijos ir, taip sakant, vyksta tas ekumeninis dialogas. Tai labai aiškiai reikia skirti, apie kokį laikotarpį kalbam ir dažnai galima susidulti, tarkim, literatūrą ortodoksų po pirmo Vatikano susirinkimo. Ji daug griežčiau kalba apie popiežystę, naudoja įvairius poleminius apologetinius argumentus, kurių jau 20 amžiaus pabaigos literatūroje mes nematytumėm. Tai bendrai pasakius, tai vėlgi pagrindinis klausimas būtų, apie ką, pavyzdžiui, kalba ir apologetai, ortodoksų ir bendrai teologija šiuo klausimu. Tai labai svarbus yra Petro tos sosto kilmės klausimas, Petro tarnystės. Tradiciškai, bent jau senesnėje literatūroje visada buvo sakoma ir nekatalygų, kad šita tarnystė yra viešpaties įsteigta, Jėzus įsteigta, ir kad popiežystė tai yra vienas iš Jėzus įsteigtų institutų. O ortodoksų požiūriu tam tikri teiginiai susiję su to įsteigimu, jie yra problemiški, pradedant tuo teiginiu, kad interpretuojami žodžiai Evangelijoje, tu esi Petras vola ir ant šios olos pastatysiu savo bažnyčią,
tai rytų bažnyčios tėvai ir vėliau ortodoksų teologai dažnai interpretuodavo, kad šie žodžiai reiškia, kaip Jonas Oksaburnis sako, būtent, kad Jėzus sako Petrui, tu esi uola dėl to, kad jis išpažino, jog Jėzus yra Mesijas, gyvojo Dievo sūnus, kad ta uola yra Petro tikėjimas. Ir ta uola, taip sakant, rytų tėvai įžvelgia kiekvieno vyskupo katedroje ir kiekviename žmoguje, kuris teisingai išpažįsta tikėjimą į Mesiją, gyvąjį Dievą. Tuo tarpu, bent jau tradiciškai katalikybė ir nesuvokiama, kad ant paties Petro, kaip apaštalo, to vyriausiojo, yra įsteigiama kaip ant uolos bažnyčia. Ir čia, sakykime, jau netgi detalėse taip labai skiriasi suvokimas, kaip buvo įsteigtas šitas institutas. Kita problema yra susijusi su apaštališkoju sostu kaip tokiu, nes rytuose, kaip žinia, yra ne vienas apaštališkas sostas, tas pats Antiochijos bažnyčios sostas irgi skaitosi apaštalo Petro sostas, Aleksandrijos patriarchato sostas yra apaštalo Morkaus sostas, Jeruzalės, žinoma, bažnyčia buvo įsteigta paties viešpaties, o pirmasis vyskupas, ko gero, buvo viešpaties brolis Jokūbas. Na ir taip toliau, mes turime daugiau apaštališkųjų sostų ir netgi kalbant apie Petro sostą, kyla klausimas, ar Roma ar Antiochija daugiau Petro sostas. Na ir ortodoksų apologetai, ypač po pirmo Vatikano susirinkimo, dažnai ir polemizuodavo su to apskritai, kiek Petras buvo Romoje, kiek jis gali būti laikomas šios bažnyčios kūrėjų. Ir tada, taip sakant, kyla klausimas ir apie Romos bažnyčios vietą. Be jokios abejonės, ir dabar dažnai ir oficialioje komunikacijoje yra sakoma, kad ortodoksų bažnyčia tvirtai ir pirmą tūkstantį ir dabar tiki, kad yra bažnyčioje skirtingi patriarchai, skirtingi bažnyčių vadovai, kurie tarpusavyje skiriasi garbingumu. Ir Romos vyskupas, jis buvo pirmas tarp lygių, primus inter pares, buvo garbingiausias iš tų bažnyčių vadovų. Pirmajam tūkstantmetyje tai jam yra pripažįstama, bet vėlgi problema su apibrėžimu jo funkcijų, ką jis darė bažnyčioje, kokias jis turėjo galias. Ir ortodoksai paprastai linkia sakyti, kad jis neturėjo tos visuotinės ir tiesioginės jurisdikcijos, apie kurią bent pirmam Vatikano susirinkime kalbėjo katalikai. Ir daugiau gretina jo netgi ateityje, tarkim, ir galima funkcija bažnyčioje su tomis funkcijomis, kurias dabar atlieka Konstantinopolio patriarchas, kurios yra palyginus minimalios. Tai pabaigai, tada aš noriu paklausti tokio klausimo apibendrinimui, bent jau šitai daliai, tada jūsų vyskupio atsakymą reikės palikti po pertraukėlės, bet dėkui net tada, Ginteriai, jeigu paprastą žmogų gatvėje sutiktum ir bandytum paaiškinti jam, gerai, čia yra krikščionis ortodoksai, čia yra krikščionis katalikai, katalikai turi popiežių ir jie yra krikščionis ir ortodoksai yra krikščionis, bet jie nepripažįsta popiežiaus autoriteto. Jeigu neaiškina, neduodant jokių argumentų, bet pirmiausia tiesiog atsakyti trumpai klausimą vienu sakiniu, o kodėl? Kodėl tada ne? Kodėl nepripažįstamės jo? Na, čia toksai keblus klausimas, nes iš esmės, kaip sakiau, tam tikrų lygių popiežiaus autoritetas pirmų tūkstantmečių buvo pripažįstamas ir jisai būtų pripažįstamas, jeigu būtų įvykdytos sąlygos ar ne, ir būtų įmanomas bažnyčių vienybės atkūrimas. O sąlygos yra? Sąlygos yra, aišku, kad dabar ortodoksai nesutinka su tomis dogmomis, kurios buvo paskelbtos katalikų bažnyčioje po schizmos. Pati schizma tai pirmiausiai įvyko, na, aišku, kad pats popiežius augantis vaidmuo ir savęs supratimas ėmė skirtis nuo to, kaip rytuose patriarchai suvokė popiežiaus funkcijas. O antras momentas jau tada buvo labai toks svarbus dogminės teologijos klausimas, tai klausimas apie šventosios dvasios kilimą. Ir ortodoksai sako, kad šventoji dvasia kyla iš tėvo, katalikai sako, kad iš tėvo ir sūnaus. Ir tai buvo toks vat, jau aukštosios tokios dogminės teologijos klausimas, kuris tapo suklupimo akmeniu tada. Ir bendrai pasakius, tai aš pasakyčiau taip, kad katalikų bažnyčiai popiežius yra vyriausias, taip sakant, vyskupas, matoma bažnyčios galva, kuris turi tą galią
visoms bažnyčios dalims visur. O ortodoksų bažnyčiai tokio vyskupo, tokios matomos galvos nėra. Ortodoksai sako, kad tik Jėzus Kristus yra bažnyčios galva ir kitos galvos bažnyčiai negali turėti. Ir ortodoksų bažnyčia yra sudaryta iš šiuo metu 15 visiškai nepriklausomų administraciškai bažnyčių. Ir ortodoksų bažnyčiai, jau taip nesiplėtojant, daugiau gale hierarchinė yra susieta su vyskupystė, su vyskupo katedra, o ne su ta Petro tarnystė, kaip supranta katalikai. Tai paprastai pasakius, tai katalikų bažnyčia yra viena galva viso pasaulio visom tikinčių ir ne bendruomenėm, visom bažnyčiom, jeigu taip galima įsireikšti. Pas mus yra viena bažnyčia, kuris susidaro iš 15 skirtingų bažnyčių, kurios administraciškai vienam centrui nepaklūsta. Nors ir yra supratimas, kad tie 15 centrų, 15 bažnyčių, jos skiriasi pagal garbę ir, sakykime, jeigu pirmam tūkstantmetyje sakytumėm, kad popiežius turėjo dvasinį ir moralinį autoritetą, bet neturėjo teisinės galios, jurisdikcijos veikti kitų bažnyčios dalių. Rukoj, mes tada turim dabar užbaigti už šitą laidos dalį. Ačiū už tokį išsamų atsakymą ir jau kitoj laidos dalį išgirsim reakciją iš vyskupo Sabučio. Likit su mumis. Jetika.lt ir toliau radijos stoties XFM eteryje. Čia Laurynas Jacevičius. Šiandien diskutuojame apie popiežiaus institutą, popiežystę, kartu su Vytautu Ališausku, Gintaru Sungaila ir vyskupu Lietuvos evangelikų liuteronų vyskupu Mindaugu Sabučiu, kuris dabar ir norėčiau, kad sureaguotų į tai, kaip katalikai supranta popiežystę, kaip ortodoksai supranta ir kodėl ir kuo skiriasi gal tada liuteronų supratimas. Na, jau išvardinti didžioji dalis ortodoksų argumentų turbūt tiktų ir liuteronybė. Žinoma, 16 amžiuje, jeigu skaitytume raštus ir gerbiamo Gintaro mintis, kad reikia žiūrėti apie laikotarpius, kada ir kaip, jeigu skaitome mūsų 16 amžiaus raštus, kurie dar iki šiol kai kurie yra išpažinimo raštai. Žinoma, apie popiežių parašyta labai, labai negerai. Ir tai yra antikristas, antikristų pavadintas ir panašiai. Nors tai nėra nauja. Šiaip pačiai vakarų tradicijoje tai yra ir šventieji kiti pavadindavo popiežių antikristų. Ten jeigu dėl, dažniausiai dėl jau ir 11 amžiai yra buvę ir 12 ir dėl popiežiaus galių per didelio naudojimo. Tačiau atveju buvo susidurta su pati pradžia reformacijos indulgencijos ir Martino Liuterio aplinkos mintis buvo, kad tai yra lokalinis, toksai vietinis piknaudžiavimas, paskui pasirodo, kad tai visuotinis, na ir žinoma, tada buvo suprantama, kad popiežius savo galiomis iš tiesų trukdo pačiam Kristui, jo malonėmis veikti, kur Kristus savo žodžiu ir sakramentais jis pats veikia savo bažnyčioje, jisai yra bažnyčios galva. Ir niekas tos vietos negali užimti. Todėl Petro misija, arba ar tai yra Dievo, arba Kristaus vietininkas, tai žinoma, tokie liuteronybėje abejotini klausimai ir jie labai sudėtingi yra. Iš kitos pusės mes matome, vis tiek esame tos pačios vakarų bažnyčios dalis ir suprantame ir tą traumatinę tokią patirtį skilimo ir kartu istorijos jėgoje ir matom ypatingai paskutiniai dešimtmečiai parodė, kiek yra pasikeitusi situacija pačioj tiek popiežiaus, tiek Romos katalikų, supratime, popiežiaus funkcijų, tai be dogmatinių tokių nuostatų, bet pačioje veikloje ir kur jau liuteronai negali sakyti, kad čia kažkas labai tolima, paimkime jau kur laikas, kur aš gyvenu, popiežius Jonas Paulius II. Na ir visa jo veikla telkiant žmonės arba kovojant su komunizmu. Tai ar tai buvo tik tai katalikų bažnyčios reikalas, ne, tai palietė mūsų visus. Jeigu aš atsiverčiu Benedikto 16 Jėzų iš Nazareto ar ten kitus raštus, aš matau iš daugelį vietų, aš neatskirčiau ir nepasakyčiau, kas jį parašė čia, ar Romos katalikas, ar liuteronas. Tiek arti. Mes matome popiežiaus Pranciškaus veiklą ir matome jo keliamas problemas ir tai, kas yra
iškeliami rūpešiai yra tiek universalūs ir tiek bendrai svarbus visiems žmonėms ir visiems krikščionim. Taigi tie prakeiksmai tokie ir tokia kalba, nepaisant, kad skirtumai išlieka, bet pati kalba ir požiūris yra iš esmės pasikeitę. Ir manau, nėra sunku mums priimti Romos popiežiaus kaip, jeigu šiuo atveju vakarų krikščionybės vadovo būtų, tai tikrai nebūtų, manau, niekam sudėtinga nebūtų, arba kaip reprezentacinio asmens. Bet keli momentai, minėti su Petro misija ir momentas, kuris bažnyčiai buvo tas aspektas svarbus, susirinkimo aspektas, kur yra sprendimai priimami, kur nepriklausomai nebūtinai nuo vieno asmens galių ar įtakos, tačiau kurie svarstome daugelio viskupų, tai čia toks atviras. Bet per 500 metų, žinoma, situacija yra visiškai pasikeitusi ir mes džiaugiamės, kad tas kelias nueitas, sunkus kelias, bet jis nebuvo tuščias ir mes krikščionis matome vieni kitus, priimame ir vis dėlto žiūrime į ateitį su viltimi. Ačiū Jums visiems už atsakymus ir dabar, jeigu leisit man pasiūlyti, pažiūrėti į šventąjį raštą, kaip sakykime, tokį išeities tašką, kadangi nors man dažnai žmonės pateikia, sakykime, kontrargumentų krikščionybė, pažiūrėkit, kokie yra krikščionis, dėl to krikščionybė negali būti teisinga. Aišku, čia yra visiškai nelogiškas argumentas, taip pat kaip ir man jis yra netgi nelabai įdomus, nes mes visi, kaip būdami krikščionis, pripažįstam, kad žmogus yra nuodėmingas ir kad kur yra žmogus, tai ten bus problemų, ar tai būtų bažnyčia, ar tai būtų ne bažnyčia. Bet tai jisai kaip ir neveikia, ar ne? Bet tada, jeigu žiūrim į šventąjį raštą, ir čia jau šiek tiek Gintarį tu užsiminė irgi apie tai, kad Petras kaip uola, kai Jėzus pavadina, sako, Petrai, tu esi uola ir aš ant tos uolos pastatysiu bažnyčią. Čia jau mes turim skirtingų interpretacijų ir kataliko apologetai nesutiktų be abejo su tokia pozicija, kad ta uola yra kaip Petro tikėjimas ir tada jau ta žmogus, kuris ir ta bažnyčia yra statoma ant tikėjimo Jėzumi Kristumi. Jis sako, ne, Petras turi grinai tą autoritetą. Liuteronai panašiai, kiek aš sumatu, irgi tą liniją irgi sektų, sakytų, kad nėra taip irgi, kad ne Petras yra ta uola, kurio yra statoma bažnyčia. Tai jeigu mes kaip krikščionis visi skirtingų konfesijų vis tiek imtumėm šventą raštą kaip autoritetingą mums visiems, žiūrint į jį, koks būtų pagrindas, sakykime, iš katalikų pusės atpriimti tą tokį popiežiaus autoritetą kaip gyvos matomos bažnyčios galvos, žemiškos galvos. Ir koks būtų pagrindas iš kitų pusių, iš ortodoksų, tada, sakykime, iš liuteronų pusės, sakyti ne, kad mes šito pagrindo šventajame rašte nematom. Ir tada gal iš to pabandysim padaryti kažkokią diskusiją, kuris ir tarpusavį galėsi šiek tiek padiskutuoti ir aplikuodami vienas kitam. Bet vėlgi, profesoriu, pradėkim nuo jūsų. Aš sakyčiau, kad vis dėlto šitas klausimas šiandien jau minėjau, truputį kitaip turėtų būti keliamas. Klausimas, kaip Petras, suprantamas Naujajame testamente, nebėra toksai kontroversiškas. Klausimas yra kitas. Ar Petro, kaip sakiau, misija, ar Petro funkcija yra perduodama, paveldima, įpėdinystė perimama, nes kad Petras iš tikrųjų buvo Jėzaus norėtos bendruomenės galva, galėtumėm sakyti šiuolaikiškai lyderis, ir kad jam tikrai buvo patikėta rūpintis bažnyčiomis, ne tik tais viena bažnyčia. Tai yra, galima sakyti, toks, na, biblinis faktas, bet klausimas yra kitas. Ar Romos vyskupas, kur kaip diakonas ką tik sakė, ar Romos vyskupas tebeturi tokias pat funkcijas, kodėl ne Antiochijos, kodėl ne, nu, Jeruzalės, tiesą sakant, jau ir nebeliko labai greitai, tai čia vargu ar Jeruzalės vyskupas galėjo ką nors pretenduoti, bet iš tikrųjų, klausimas toks, kita vertus, naujoji Roma, Konstantinopolis, ar Konstantinopolis turi kažkokius, nors ir nepaštališką tarsi bažnyčią, bet ar turi kažkokį prioritetą, mes atsidurėm visai kitoje srityje, atsidurėme pirmiausia bažnyčios istorijos antra teologijos erdvėje. Biblistiškai sakau, mes turbūt galim sutarti, kad Petro tikėjimas yra tas, ant ko statoma, bet čia ir atsidurėme, jeigu Petro tikėjimas yra tai, ant ko statoma bažnyčia, ir kaip sakau, paskui antro amžiaus tėvai gan aiškiai suprato, kad va tas Petro tikėjimas yra išsaugotas Romos bažnyčioje, tai yra kriterijus, pagal kurį mes matuojame, patikriname tikėjimo tikrumą. Tai tokiu atveju galima kalbėti. Ir taip, bet klausimas yra kitas. Mes iš viso turime atsakyti savo į klausimą,
ne tiek biblinė, ar jeigu biblinė, kokia yra ekleziologija, kaip mes bažnyčią suprantame. Ar bažnyčia iš tikrųjų yra tokia vertikali struktūra, kur yra apačioj diakonai, viršui aukščiau kunigai, paskui vyskupai, virš vyskupų arkivyskupai ir paskui patriarchai, kurių, aišku, nerasime naujajame testamente. Ir tas pats vyskupų funkcija yra tokia labai, labai daugia lypė ir neaišku, kuo jie skiriasi kai kada nuo presbiterių. Na ir galiausiai tada, žinoma, norisi matyti čia galvą visą ko. Kitas klausimas yra to horizontalaus, aiškia, bažnyčios kaip apaštalų įpėdinės apskritai. Kai bažnyčių, kurios paveldė apaštalų kolegijos, galima sakyti taip, funkcijas ir galiojimus, ir Šventasis Paulius kalba apie bažnyčią, kuri pastatyta ant apaštalų pamato, ar ne? Ir vat šitos funkcijos ir galiausiai be jokios abejonės, kai mes matome bažnyčią kaip mistinį Kristaus kūną, tai be jokios abejonės popiežius net nepretenduoja būti mistinio kūno galva. Popiežius šiuo atveju yra tai, ką mes tiesiog regime, kaip kiekvienas vyskupas yra savo dalinės bažnyčios galva. Reikia pasakyti, kad šiandien katalikiška teologija labai, jau tiesą sakant, jau ne pirmas dešimtmetis yra gerai permaščiusi, dar eina ta kryptim toliau. Apie bažnyčią kaip pirmiausia bendruomenės vyskupo vadovaujamas, kurias jungia bendras tikėjimas ir bendra eucharistija. Apie tos, galima sakyti, tokios pirmapradės, vat Ignoto Antiochiečio nekartą išsakytos minties, kad štai tas tikėjimo bendrumas ir sakramentų bendrumas koinonija yra šaltinis ir administracinis, jeigu galima tai pasakyti, bendrumo, o ne atvirkščiai. Ir va ta koinonija, tas bendravimo klausimas, jis yra labai, viena vertus, labai galingas dalykas, kuris iš tikrųjų, kaip matome, išlaiko bažnyčią vientisą, net ir didžiausių krizių, reikia pasakyti, popiežystė yra turėjusi didžiulę krizę, kai turėjome tris popiežius, ar ne, galų gale paaiškėjo, kad net tai nesugriovė bažnyčios katalikų, ar Romos, ar vakarų, kaip ją vadinsim, bet iš kitos pusės tas koinonijos klausimas, mes žinome visokių tokių juokingų atsitikimų, kai rytų patriarchai vienas kitą atskirdavo nuo bendravimo ir sakydavo, ne, jis yra eretikas, apie kitą patriarchą ir čia tokie dalykai, kurie, na, vat visą laiką ta tokia problema išlieka, gyvenimas yra sudėtingesnis negu teorija, bet pats faktas tai, ką dar popiežius Benediktas, dar būdamas kardinolu, inspiravo tą bažnyčios kaip komunijo ar koinonija, kaip bendruomenės ir bendrystės, taip sakyčiau, gal samprata. Šita samprata, jinai visiškai kitaip parodo ir popiežiaus vietą, ir bažnyčios vienybės šaltinį, kuris vis tiek visais atvejais yra Kristus. Jeigu to šaltinio nebūtų, mes negalėtumėm, o nuo seniausių laikų buvo pripažįstama, kad net eretikų krikštas yra tikras, nes vis tiek jisai plaukia iš Kristaus, o ne iš žmonių, ne iš jų administracijos ar kažko tokio. Šia prasme, Kristus tam tikrų laipsnių visada išsaugo bažnyčių bendrystę. Tuo remiasi visas mūsų ekumeninis procesas. Gal kas iš jūsų norėtų sureaguoti? Norėčiau pratesti kai kurios dalykus, ką pasakė profesorius, ir pridulti. Profesorius susiminė apie taip dalyką, kuris vadinamas ortodoksų bažnyčių eucharistinė ekleziologija, Ignoto Antiochietį, tai būtent 20 amžiuje buvo garsus teologas ortodoksų, apie kurį ir popiežius Benediktas XVI yra rašęs, tai protoierėjus Afanasievas, kuris rašė apie Ignoto Antiochietį ir kūrė tą tokią, tiksliau gražino į bendrą diskusiją tą sampratą, kad bažnyčia yra ten, kur eucharistija, ir eucharistija yra tai, kas daro bendruomenę bažnyčią. Ir ortodoksų bažnyčiai tai yra toks supratimas, kad yra tos trys kunigystės pakopos, diakonatas, kunigystė ir vyskupystė, ir vyskupai tarpusavyje, jie yra lygus pagal savo tą sakramentiškumą, bet juos skiria tik tais katedros garbė, kad tarkim, jeigu buvo graikiškai vadinamas metropolis, tai yra motina miestas išvedus lietuvių kalbą, didesnis miestas, tai tos srities, to miesto vyskupas vadinosi metropolitas, jeigu tai buvo senovinė katedra, vadinosi patriarchas,
priklausomai nuo to, kiek sena buvo ta katedra, tai patriarchai tarpusavėje skiriasi pagal garbingumą, sakykime, ten Aleksandrijos, Antiochijos, Romos senoviai patriarchai tarpusavėje turėjo tą skirtingą garbingumą. Ir pirmajame tūkstantmetyje buvo susiformavusi tokia tradicinė teorija Rytų Romos imperijai, kuri vadinasi Pentarchija, kad yra penki pagrindiniai senoviniai patriarchatai – Romos, Antiochijos, Aleksandrijos, Jeruzalės ir Konstantinopolio, kurie turėtų kaip ir valdyti tą bažnyčią kartu. Bet vienas Konstantinopolio patriarchato dabar teologas, besirančiant 2016 metų Kretos susirinkimui, skaitė konferencijoje tokį pranešimą, kur jisai sakė, kad sako, jurisdikcijų ir autokefalijų, na, toks terminas ortodoksų kalbant apie bažnyčios nepriklausomumą, tai sako, jurisdikcijų ir autokefalijų klausimas nėra teologinis klausimas. Jisai kalbėjo apie tai, kad tam pirmajam tūkstantmetyje bažnyčių, patriarchatų, viskupijų ribos, jos tiesiogiai priklausė nuo imperijos įvairių administracinių regionų ribų. Ir kai keitėsi imperijos administraciniai vienetai, keitėsi ir bažnyčios administraciniai vienetai. Ir pavyzdžiui, imperatoriaus Justiniano laiku netgi į aukščiausią tokį administracinį rangą, autokefalijų rangą buvo pakylėtas ir Justiniono gimtasis miestas, to miesto katedra, nors dabar istorikai net nežino, kur tiksliai tas miestas buvo. Tai yra, yra tokia ortodoksų pozicija, kitaip tariant, kad tie visi tokie pasidalymai, tos garbės, kas pirmas, kas antras, taip toliau, kad tai yra antriniai klausimai teologijai ir to labiau nekylantis tiesiogiai iš švento rašto. Ir dėl to, jeigu pirmajam tūkstantmetyje pirmas pagal garbę buvo Romos vyskupas, kai jis ortodoksų požiūriu atsiskyrė nuo bažnyčios, kai jis atpuolė nuo ortodoksų bažnyčios, tada jo pirmumo vietą užėmė Konstantinopolio patriarchas, sekantis pagal eilę. Ir ortodoksų bažnyčiai tai iš esmės yra neprincipinis klausimas, nes, kaip sakiau, pirminė, taip sakant, pirminis autoritetas šaltinis tai yra apaštalų perduodama, apaštalų įpėdinystės palaikoma vyskupystė, vyskupo katedra. Tai yra pirminis, taip sakant, bažnyčios, jeigu galima sakyti, galios šaltinis vyskupo katedra. Ir vis dėlto atrodo, kad nors ir aš girdžiu čia labai nemažai sutarimų ir tokia švelnienčia retorika, bent jau jūs taip minėjot, istoriškai ta retorika buvo daugiau švelnienti ir atrodo daug yra sąlyčio taškų ir kiek aš suprantu, jūs profesorių irgi sakėte, kad dabar liktai ir nebėra keliamas tas klausimas, ar Petras turėjo kažkokią ypatingą vietą, yra tik tais tos sukcesijos, tok perdavimo tas klausimas, ar ne? Ir dabar, Ginterai, tu paminėjai, kad vyskupystė perdodama ir ortodoksų tradicijų ir katalikai tą patį sako, aš nežinau tiksliai, kaip yra liuteronų, irgi kokia būtų pozicija, bet kad tada reiškia yra kažkokios dvi perdavimo tos šakos, kurios viena sako yra mūsų teisinga, kita yra mūsų teisinga, ar aš teisingai suprantu? Na, šiandien iš esmės turbūt ortodoksų pasaulyje visi pripažįsta ir katalikų apaštališkąją įpėdinystę ir niekas neturėtų tokių minčių, kad Romos bažnyčios vyskupai, kunigai ir taip toliau, kad jie nėra tikri dvasininkai, žinoma, kad jie yra tikri dvasininkai ir jie taip pat turi apaštališką įpėdinystę. Ir tik, aišku, kaip aš suprantu, ar ne, čia profesorius galbūt patikslins, aš kaip suprantu, tai yra tas atskiras klausimas, būtent katalikų bažnyčia yra Petro įpėdinystė ir apaštališko įpėdinystė. Mūsų atveju tai pirmiausiai apaštališko įpėdinystė ir taškas. Na, čia nėra dvi įpėdinystės, apaštališko įpėdinystė, Petro įpėdinystė. Klausimas turbūt toks, bažnyčia paveldėjo visą tą pirmą pradę struktūrą su Petro tam tikru pirmavimu, bet vat, čia jau kyla klausimas, kokia ta Petro pirmavimo apreptis yra. Ar mes tikrai, aiškia, nepainėjom kartais teologinių problemų, kaip buvo sakyta, su istoriškai susiklosčiusios administracijos,
su istorinių konfliktų problemomis ir taip toliau. Tai vat šitoj vietoj turbūt yra svarbiausias dalykas. Ir šiandien mes matom vėlgi, pavyzdžiui, kaip į nesileidžiantį detalės, kaip į ekumeninį procesą staiga įsiveržia tam tikrai politiniai sumetimai. Ir matai, kad štai didžioji dalis, sakykime, didžioji dalis rytų bažnyčių, ortodoksų bažnyčių sutaria dėl Petro misijos apibrėžimo, dėl tam tikrų pirmojo tūkstantmečio funkcijų apibrėžimo, bet kuri nors viena bažnyčia dėl ko gero labiau politinių sumetimų staiga pasipriešina ir atsisako tam pritarti. Ir tada vėl viskas pakimba ore, tai nėra lengvi dalykai, kaip esu sakęs. Bet klausimas yra dar vienas. Ar mes akcentuojame, kaip sakiau, va, bendravimą, eucharistinį bendravimą kaip bažnyčios vienybės pamatą, nes tikėjimo vienybė irgi yra aiškus labai svarbus dalykas. Ir tada, kaip čia yra, va, dabar mes turime itin sunku klausimą, štai katalikų bažnyčioje iškilęs klausimas dėl liuteronų, kurie yra susituokę su katalikų partneriu galimybės bent ypatingais atvejais priimti komuniją katalikų bažnyčioje. Katalikai, tiesą sakant, beveik nemato kliūčių, čia greičiau jau ortodoksai, jie labiau rigoristiški, nemato didesnių kliūčių šitam vat, eucharistiniam bendravimui tarp vienų ir kitų. Su liuteronais tarsi yra sudėtingiau, nes jų doktrina eucharistijos daug smarkiau skiriasi. Bet vėlgi reiškia klausimas, kokia tikėjimo apimtis reikalinga, kad tai būtų bendra. Nes jeigu liuteronas išpažįsta lygiai taip pat sakydamas ne teologas ir neusimdamas kažkokiais specifikacijom, kad jis tiki, kad tai tikras Kristaus kūnas ir kraujas, tai visa kita, nu, kuris iš paprastų ir net nepaprastų žmonių šiandien gali paaiškinti skirtumą tarp transubstanciacijos liuterio požiūrio, kad su duona ir vynu, o ne vietoj duonos ir vyno substancijos, na, iš tikro tikėjimo pamatas turbūt yra, aš nesumenkinu iš tų skirtumų. Tik sakau, kad tikėjimo pamatas vis tiek plaukia iš tų aiškių ir paprastų formulių. Tai va, o šiaip tai galima įsivaizduoti tokį labai keistą dalyką. Jeigu štai, na nežinau, sakykime, Konstantinopolio patriarchas imtų daugia su popiežiumi atkurti eucharistinį bendravimą, kas tada įvyktų? Mes negalim pasakyti, o jeigu apskritai tai taptų kažkokiu užkrečiančiu dalyku, ir tada mes, ko gero, turėtumėm visiškai naują bažnyčią, negu apskritai buvo iki šiol. Nauja ne ta prasme, kad naujoviška atsitraukusi, bet sugrįžusi prie to tokio vientiso eucharistinio tikėjimo bendravimo. Ir tada vat, galbūt nebekiltų klausimų, kas kur ką valdo. Nes iš tikrųjų, na, mes žinome istoriškai, kas yra ir pripažinta iš šių pusė, kad faktiškai aktualios popiežiaus valdžios egzekucijos iki pat nežinau kokių 800 metų rytuose nebuvo. Popiežius neskirdavo, pavyzdžiui, rytų patriarcho ar vyskupų. Ne? Tai teoriškai galbūt kai kas nors jau ir manė, kad tai gali daryti, bet iš tikrųjų mes žinom kitus dalykus, kad popiežius kartais įsikišdavo į konfliktus rytuose. Jau pradedant tą pačią, aiškia, Velykų datos žinia nustatymų, bet iš tikrųjų tai veikiau tokia vėl tarpininko, arbitro ir, nežinau, vėlgi stabdytojo konflikto darbas buvo, kaip, sakykime, interpretuoja katalikų teologai, kai kurie Klemenso Romiečio 95-ais taip, metais parašyta laišką Korinto bažnyčiai, kur popiežius, jeigu jį galime taip dar vadinti, to titulo tikrai tada Romos vyskupas neturėjo, Korinto bendruomenėje aiškiai ne tik tai siunčia laišką, bet aiškiai atsiunčia į daugę su savo pasiuntiniu ir bando sustabdyti konfliktą, jo prigimtis nėra iki galo aiški, bet kažkodėl aiškiai kreipiasi ne į artimiausią kokią nors autoritetingą bažnyčią, bet būtent į Romą. Gal dėl to kaip tik, kad toliau, kas čia gali pasakyti, iš toliau, kaip sakoma, geriau matyti, bet gali būti ir dėl to, kad iš tikrųjų Roma buvo suvokiama va būtent šitaip. Bet ne tai, kad gali popiežius pasakyti, aš nušalinu visus ir dabar čia paskiriu naujus presbiterius ar panašiai. Tai vat šitie dalykai, jie sakau, yra, na, taip neaptariami per 5 minutes, klausimai labai keblus. Be abejo, ir visą laiką mes dažniausiai grįžtam prie tokių arba prisikasam prie tokių keblių klausimų, kuriam tikrai mes 5 minučių
jeigu ir galėtum paskirti, jos tikrai nieko prasmingo per tai tikriausiai negalėtum pasakyti, bet aš laidos pabaigoje noriu suteikti žodį tada vyskupui Sabučiui, kuris bus po trumpos pertraukėlės. Sveiki sugrįžę į paskutinę apologetika.lt laidos dalį. Šiandien kalbam apie popiežystę su trijų šakų, negalėčiau sakyti atstovais, bent jau žmonės, kurie priskiria save skirtingų konfesijom, tai yra katalikų, ortodoksų ir liuteronų. Ir aišku, jie turi konkrečias pozicijas tose vietose. Vienas iš jų yra Lietuvos liuteronų bažnyčios vyskupas Mindaugas Sabutis. Prieš tai buvo daug išsakyta jau ir iš vienos, ir iš kitos pusės, tiek iš diakono Gintaro, tiek iš profesoriaus Ališausko. Irgi, tai net nežinau iš tikrųjų vyskupė, kurią vietą jūs norit sureaguoti, nes buvo daug pasakyti ir apie Eucharistiją, ir apie patį popiežystės institutą, apie istorinius dalykus ir visą kitą, bet leisiu jums pasirinkti ir tada pabandysim užbaiginėti. Dar būčiau mielai klausęs ir klausęs, iš tiesų, labai buvo įdomu. Gal buvo paminėta koinonijos ir Eucharistijos bendrystės tokia svarba. Liuteronų bažnyčios Augsburgo konfesijos ir bažnyčios apibrėžimas dogminis gana yra aišku, gana paprastas yra. Tai bažnyčia yra tikinčiųjų surinkimas, kur teisingai skelbiama evangelija ir teisingai teikiami sakramentai. Žmonės, evangelija, sakramentai. Ir visa, ką mes turime, ir kas mums svarbiausia yra pati bažnyčia, kad žmonės patektų, žmonės gautų nuodėmę atleidimą ir patektų ir turėtų amžiną gyvenimą. Tai yra visa tarnystė. Žodis, kas yra žodis Kristus, kas yra sakramentai Kristus. Kas yra atleidimo žodis, tai yra tas pats Kristus, kad būtų išgelbėti visą kitą, mes turime įvairias tradicijas, nors jų nėra labai daug, kurios tam turi tarnauti. Manau, pirmas klausimas, kam visą, ką mes darome, administracinės struktūros ir papročiai mūsų, ar tarnauja tam tikslui, kad žmonės būtų išgelbėti. Žinome, mes matome ir pačioje bažnyčios pradžioje, nes jeigu skaitome kokio apaštalo Pauliaus, kaip jis apie bažnyčias rašo vieną, mes skaitome tą pačią kokią Didachę, matome kiek kitokia bažnyčia, nors tas pats amžius, tas pats laiškas minėtas korintiečiams, vėlgi matome bažnyčią, kuri vystosi ir, kad ir pirmi keli šimtai metų šventoji dvasia pati bažnyčia veda ir kad į Nikėjo susirinkimą atveda, kur irgi naujas dalykas, kuris paskui dar vieną kartą turbūt ar porą kartų kartojosi, bet irgi su bažnyčios susirinkimas, kurį sušaukė imperatorius. Negi ne pati bažnyčia, sakė pagaliau išsispręskit su arijonais ir tarpusavį, ką nors pasakykit taip arba taip. Vėlgi, nauji dalykai visuomet bažnyčiai, bet iššūkiai nauji, tvarka, ir žinoma, ta tvarka sena buvo, kad bažnyčios tikėjimas buvo matuojamas pagal vyskupą, jeigu vyskupas eina su arijonais ar ten su gnostikais, ar dar kažkas jau kiti vyskupai pripažįsta, buvo labai toksai aiškus kriterijus ir gera tvarka. Bet kur yra iki Romos popiežiaus ir panašiai? Ar Jėzus sakė Petrui, kad tu esi uola, tai sakė būtent tik tai Petrui. Ir su Petru visa tai baigėsi su jo gyvenimu. Ar tame yra iš Petro testinumas čia klausimas? Aišku, apaštališkasis testinumas yra ir tai sena gera krikščioniška tokia tvarka ir tradicija. Bet šiaip apie bažnyčią jūs ir pradėjot nuo minties, kad kiek bažnyčioje yra blogo, tai negi bažnyčia gali būti kažkom teisi. Tai turbūt du dalykai bažnyčios, du momentai yra. Vienas yra istorinis, kur yra mūsų visi nuodėmingų žmonių istorija, su daug baisybių ir kraujo ir neteisybės. Šitos pusės bažnyčios, Kristaus bažnyčios sakramentinės vaidmo. Vieta, kur tik tai vienintelė vieta, kur yra žodis ir kur atleidimas yra skelbiamas ir analogų ir alternatyvų jokių nėra. Ir praeitą savaitę, kaip šventėm mūsų kaimyno prietelios mano Rygos arkivyskupo 25 metų konsekracijos jubiliejus įšventinimo. Ir jo mintis nuostabi turbūt ir kaip ir atsakymas apie tai, kaip ar bloga bažnyčia gali ką nors gerą daryti, tai jis tokį pateikė, sako, žiūrėkim, kaip Jėzus išgydė vieną ligonį, ne, jisai spjovė, padarė iš seilių ir žemės purvo ir tuo purvu paskui išgydė.
Tai mes galbūt ir bažnyčia kartais esam ne visai, norime būti vienokie, ne visai gražūs ir ne visai viskas gerai, tačiau galbūt mes tokie ir esam kaip tas iš Jėzaus gal ir toks stebuklas, kur kartais ne viskas gražu, bet žmonių ir mūsų pačių išgydymui skirta. Ačiū Jums, be abejo, aš ir pats galėčiau, kaip Jūs dabar viską pasakyt, galėtumėt klausyti, aš ir galėčiau klausyti ir dar galėtumėm toliau vystyti tą diskusiją. Dėja, laidos laikas jau baigėsi, aš viliuosi, kad gal kada nors ateityje man dar pavyks prisikviesti Jūs ar kartu, ar atskirai pakalbėti vienais ar kitais klausimais. Be abejo, aš jau dabar žinau, kad sulauksiu įvairių reakcijų iš tiek savo draugų, tiek aplinkinių ir panašiai, kad sakykim, turinčių šiek tiek kitokią, ne tokį optimistišką, gal ar ne tokį ekumeninį požiūrį į visus šitos klausimus, apie kuriuos aptarėm. Tai jeigu norit tai padaryti, galit man rašyti info@apologetika.lt, taip pat susirasti apologetika.lt įvairiom platformom, tiek svetainės pavidalu, Facebook profilį ar YouTube kanalą. Šitą laidą taip pat pasirodys ir YouTube kanale. Dar kartą dėkoju visiems savo svečiams šiandien, dėkoju Jums ir iki susitikimo, iki pasimatymo kitą kartą. Dėkui. Ačiū. Dėkui.